Sveiki, sveiki, mėgėjai. Gal prisijungsit kartu? Taip, labai gerai. Gerai, žiūrovų nedaug, bet truputį apie taibo treniruotę. Kas tai per treniruotė? Taibo yra toks šifras Tailando boksas. Sukūrėjęs šitos treniruotės yra 99 metai Billy Blank. Labai žinomas amerikiečių tiek aktorės, filmų kovinių, tiek pats sportininkas, pasaulio daug čempionas, būtent Tailando boksi, Muay Thai, kitaip tariamas. Jis yra sukūrėjęs būtent šitos aerobikos rūšies, kur vadinasi taibo. O treniruotė pati iš savęs nėra kontaktinė, nėra pirštinių, kur su žmogum kitum reikia kontaktuoti. Tai yra tik ore. Smūgiai, tai reiškia kovos meno elementai. Tik tiek. Jūs sportuojat savo malonumą ir, aišku, stebit techniką, kaip smūgiuoti. Iš karto viską išmokti neįmanoma, todėl yra treniruotės, kaip aš sakau, ar galit špagatą atsisėsti? Ne. Kodėl? Ką reikia daryti? Tampytis, treniruotis, ne per vieną dieną. Lygiai taip pat, kojų smūgiai, rankų smūgiai, visur reikalinga tam tikra koordinacija, bet tai nėra esminis dalykas. Esminis dalykas – gera treniruoti, geras draivas. DJ, muzika, o dabar visi kartu. Iš šonos į šoną pristatoma koja. O mano vardas yra Janas, treneris Impuls sporto klubo kareiviuose. Su manim klap. Aš negirdžiu jūsų balsų. Garsiau plojam. Kaip nuotaika? Didžiai garsiau muziką, ačiū. Aukščiau rankas. Kartu su Depeche Mode. Va taip reikia su lietuviais dirbti. O dabar kumščiukai. Kovinį padėtis. Pasistenkite kumščiukus laikyti prie smilkinio ar bent prie smakro. Bet nežemiau. Čia nereikia. Gerai sutarė? Kojytės vietoj. Liemo. Dėmesio vieną koją. Pėdą pasisuka. Rankos smūgiai per šoną. Ir dar. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Klojam. Kaip jūs jaučiatės? O man rankos drebia. Gera porcija adrenalino visada sveika. Rankos aukštyn, kumščiai prieš tave, kovinį padėtis, pėdus įsikimba į žemę, judam. Dar 8, 2, 3, 4. Tą patį judysi tik į vieną pusę, draugai, vieną pusę. Keičiam šoną, kitą pusę. Po vieną ranką, pakaitomis. Vieną pusę, 4, vieną ranką. Kitą pusę, 4. Ir įkvepiam. Atsistojam svorį sakanos kojos. Smūgis kelių.
dar. Dar truputį, dar truputį nesustojam. 8, 7, 6, 5, 4, 3 ir 2. Kojas plačiai įkvepiam. Susikabinkit rankomis už nugaros. Pasilenkite. Trupučiuką paspirukliuojam. Ir 3, ir 2. Pakelkit kūną. Rankos į šoną. Dėmesio kojos su manim. Panelė, galiu jūs paprašyti nuo kameros atsitraukti. Dėkoju. Dėmesio. Ir dar. Hei! 8, 7, 6, 5, 4, 3. Dėmesio į mane. Smūgis. Žemį. Žemį. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Stop! Greičiau! Come on! Dar truputį. 8, 7, 6, 5. Keliam kūną, keliam kūną. Sukamės per liemenį. Stenkitės dubinį laikyti vietoj, o tik per liemenį suktis. Dėmesio rankų smūgį stryžai. Skaičiuoju dar 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Įkvepiu. Čia buvo apšilimas, draugai. O dabar bus darbas. Ar jūs pasiruošę? Super. Su manim. Lietuviai, ar jūs mėgstat italus? Taip ar ne? Tai tada jūs gruoja italianai. Hei! Varom, varom, varom! Kita pusė. Rankas į viršų įkvėpiam. Ir dar. Dar vienas. Dešinį koją padaro vieną žingsnį. Vienas. Kelias. Du. Atgal. Trys. Ir keturi. Dešinį žingsnį. Vienas. Kelio smūgis. Du. Trys. Truputį pagreitinam. Vienas. Du. Dėmesio rankas. Trys. Keturi. Vienas. Du. Trys. Keturi. Dar. Ar galim grįžiau? Judam. Dar keturi. Dar trys. Dar du. Prisiminkite smūgį ranką į priekį. O dabar sukam ratų rankas. Iš kitos pusės. Įkvepiam. Ir dar. Žygiuojam kairę koją. Dėmesio. Kairė žingsnis ir dešinė kelias. Vienas. Du. Atgal. Trys. Truputį greičiau. Vienas. Du. Trys. Keturi. Vienas. Du. Bandom greitai. Rankos.
Bandam, bandam, bandam. Gerai. Ranka, ranka, ranka. Su žingsnį į priekį. Ranka, ranka. Su žingsnį į priekį. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Rankų sukimai iš dešinės. Ir 3, ir 2, ir 1 iš kairės. Ir 3, ir 2, ir 1. Įkvėpkite. Jeigu turite gėrimą savo vandenuką, greitai padarykite kumšnį. Treniruotė kardio. Reikalauja daug ištvermės. Kas dar neprisijungia? Nu, pabandom kartu. Vingio parkas, laukiam jūs. Kovinė padėtis. Smūgis iš apačios. Uppercut, uppercut. Nuleidžiama ranka ir iš apačios užvažiam. Atsiprašau, smūgiojam. Truputį greičiau. Su iškvėpimu, su iškvėpimu. Girdit, į mikrofoną aš garsiai kvėpuoju. Da. Klubai, klubai, Martai, sukam klubus. Žingsnis į priekį, su koja. Jūsų emocijos. Dar garsiau. Didžėjos, trupučiuką garsą, galima? Hei. Dėkoju. 8, 7, 6, 5, stop. Pirštukai. Užpakaliuką atgal. Kūnas į priekį. Ant pirštukų. Dar, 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 dar. Žygiuojam, žingsniuojam, duodu truputį atsikvėpti. Rankos perina į kovinį padėtį. Tris. Paskui mane. Jūs darot. Jūs darot. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Laisvas judesys. Gerai, gerai, gerai. Tai buvo treniruoti, tai nėra tik kardio ir tik kovos elementai. Ten yra ir jėgos pratimų. Pridubimai. Hei. Su manim kartu. Dėmesio. Kartu. Dar 4, 4, 3, 2, pritupiam ir pasiliekam. Truputį pabūnam ant ištvermės raumenų. Siauriau kojas. Siauriau trupučiuką, siauriau. Hei. Ajajaj, jaučiasi? Mane. Kas mažai sportuoja, tam labai jaučiasi. Tai kodėl nesportuojat, ką? A, nu atsistojom. Kita pusė. Duodu atsikvėpti. Jaučiat, kad nėra taip lengva, ką? O kam dabar lengva? Okei, okay. Vienas prisidimas. Pėda. Koja. 4, 3. Smūgis į šoną. Hei.
Laikykitės dar. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Pritupiam laikomis. 16. 15. 14. 13. 12. 11. 10. Dėmesį į mane. 8. 7. Keliamės. 4. 3. 2. Hei. Pratempiam raumenį. Kita koja. 4, 3, 2, laisvai. Man reikės vėl dabar jūsų pagalbos. Jūs galit pasakyti dėl manęs vieną žodį. Ar galit? Galit? Ne? Taip, girdžiu, šaunuoliai. Pasakykit žodį, aš pasakau 3, 4, o jūs sakot bum. 3, 4. Super! 3, 4! 3, 4! Gerai, stoja, atsiprašau. Mokat, labai gerai. Man bus lengviau. Dėmesio, 3 žingsniai paprastai į šoną. 3, 2, 1, pauzė, stop. Atgal. 3, kovinį padėtis, stop. Ir vėl. 3, 2, stop. Dabar jūs. Gerą vietą čia radau. Ir vėl. 3, 2, 1. Bum. 3. Tyli visi. Bum. Dabar jūs klausau. Labai gerai. Ir. Dabar galima bus truputį garsiau. Labai gerai. Ir dar du kartus. Dar vienas kartas. Pasiliekam vietoj. Dabar kitą ranką sukam iš alkūnės. Dabar eisim į šoną, į dešinę. Su manim. 3, 2, sakom bum. 3, 2, 1, sakom. Dar. Sukam rankos ratu. Šitą pratimuką aš vadinu kriaušė. Aišku, žinot, matė, tokį būna kriaušė, kabantį. Bam, ne? Tai va, kriaušė. Atsisukame kitą pusę kriaušę. Jūs sukat, žiūrite mane. Dabar mes darysim du kart greičiau. Bum, sakysim visų greičių. Ar jūs pasiruošę? Varom! Bum! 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 Ir dar! Kriaušė! Ir 3, ir 2, ir 1. Kita šona. Dar vieną kartelį pakartojam. Judam! Bum! Garsiau! Ant viso Vingio parko! Moteris garsiau! Su klikšmu! Ačiū, kriaušė! Kita pusė! Ir 3, ir 2. Laisvas judesys! Kas nori gurkšnį vandens labai greitai. Turim 30 sekundžių. Dėmesio, draugai. Dabar pakartosiu vieną judesiuką, kurį jau jūs darėt. Turėtumėt jį daugiau mažiau, jie turėtų išmokti. Gerai, pabandysim dar kartelį. Aš atsisuksiu jūs nugarą, kad jums būtų lengviau truputį. Dešinį koją.
su manim. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du. O dabar greitai. Ir dar. Aš atsisuku, žiūri, jūs be manęs dirbate. Ai, gerai, ai, šaunoliai. Ir dar. Du kartai. Viskas. Dešinė žingsnį. Kairė smūgiojam, ok? Pasiruošėm dar kartą. Trys, du kartai. Vienas. Du. Viskas. Dabar kairė žingsnį. Du kartai. Viskas. Du kartus iš vienos pusės, du kartus iš kitos. Dešinė žingsnį. Vienas. Jūs žygiuojat. Kelias, koja. Kelias, koja. Du kartus su rankom ir sekantį du kartus kelias, koja. Judam. Toliau tęsim kelias ir kitą koją atgal. Bam. Bam, bravo, žygiuojam. Du su rankom, du su kojom. Dešinė žingsnis. Su koja. Bam. Bam, stop. Dabar kairė žingsnis, ok? Pasiruošėm kairė koja žingsnis. Ir. Sorry. Dabar. Stop. Dar kartą. Dešinį žingsniuojam. 3-2-1. Dešinė. Koja atgal. Hop. Kairė žingsniuojam. Ir 3. Ir 2. Ir 1. Koja atgal. Stop. Išėjo. Dar sykį aš jūsų žiūriu. Dešinė žingsnis. Super. Kairė žingsnis. Judam. Pam, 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 pam. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, su manim. Du, trys, keturi. Šona, šona. Vienas, du, trys, keturi. Šona. Dar. Gerai. Dešinė žingsnis, kairė kelias. Dar kelias ir smūgis atgal. Rankos, keturi smūgiai. Vienas, du, trys, keturi. Šona. Ir dar. Kairė koja žingsnis. Smūgis atgal bus. Rankos. Du, trys, keturi. Šona. Šona. Vienas, du, trys, keturi. Plojam. Aš tikiu, kad galim trupučiuką susipainioti, bet nieko baisaus. Pakartojam dar kartą, gerai? Aš tai pavadinsiu pirmas blokas. Turėsim dar antrą, dar vieną, ok? Ar jums viskas gerai? Jūsų rankos! Dešinį koją. Koja. Rankos. Vienas, du, trys, keturi. Ir vėl. Kairė koja žingsnį. Smūgis. Hei. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Hei. Go, Rasputin. Su manim, labai lengva. Vienas, du, klap. Rankas į viršų. Hei! Hei!
ir dar. Vienas, ir du, viskas. Du kartai, gerai? Ir vienas, du, žygiai. Du kartai, ir žygiai. Padarom su manim vieną judesiuką.
kur bus. Vienas, du, trys. Ok? Vienas, du, trys. Ir. Vienas, du, trys. Čia bus finalas. Darom paskutinį dalį. Ok? Ir trys, ir du, ir vienas. Judam. Šoliai. Hai. Dėmesio. Finalas. Ačiū jums. Dar nepabėgam, mes truputį prasitampysim. Ar buvo gerai? Dėmesio. Dėmesio. Hei, viską lėtai paskui mane. Dėmesio. Susikabinam rankomis už nugaros, tempia krūtinę, pasilenkia ir žemyn, tempia kojas. Iškvėpkite. Keliam galvą, darom riestą nugarą, įsiriečiam. Kojas arčiau, arčiau, rankas. Įkvėpiam, stumiam žemyn su iškvėpimu. Pakeliam rankas, įkvėpiam, žemyn, iškvėpiam pirštai į viršų. Ačiū jums, kad buvote kartu. Vilnius sportuoja. Labai malonu matyti, kad tiek vilniečių bent tiek susirinkot ir noras yra jūs sportuoti. Lauksim jūs Impuls sporto klube. Iki pasimatymo. Tai, aš atjungsiu.